kratos ir dokumentų poėmis darbo partijos būstinėje susijusios su buvusios partijos vadovybės veikla Europos parlamente. Toks partijos pirmininko Andriaus Mazuronio paaiškinimas gali reikšti, kad tiriama darbo partijos įkūrėjo Europos parlamento nario Viktoro Uspaskicho veikla. Tyrimą koordinuoja Europos prokuratūra. Viktoras Uspaskichas į skambučius neatsako. Kai kurių darbiečių teigimu, buvęs lyderis nustebino juos pranešęs, kad ketina atsisakyti Europos parlamento nario mandato nesibaigus kadencijai. Ketvirtadienį renkasi darbo partijos taryba. Anot pirmininko Andriaus Mazuronio, teks arba keisti kandidatų į Europos parlamentą sąrašo lyderius arba partijos pirmininką. Vasarį Andrius Mazuronis teigė, esantis labai patenkintas, kad pavyko įkalbėti Viktorą Uspaskichą dar kartą kandidatuoti į Europos parlamentą ir būti sąrašo lyderiu. Prieš dvi dienas skelbtas jų dviejų pokalbis YouTube platformoje. Trečiadienį Andrius Mazuronis sako bendravęs su Viktoru Uspaskichu seniai ir mažai.